Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Ooh. Thank you. Party. Kas čianais yra? Buriekas. Buriekas čia? Buriekas. Ar... Buriekas čia. Buriek. Ar pizza? Čia banica vadinasi. Ne, gal nieko. I think this is only in Bulgarian, right? Banica. Hey, it's very similar to the Serbian burek. Burek. Yeah. So inside there's a meat? It's, no. No, this one is with cheese. With cheese. Oh, with white cheese. Cool, thanks. The coated? Hmm? Coated cheese? It's this Bulgarian white cheese. It's like feta, like the Greek. Very similar. But it's a typical Bulgarian type of cheese. I think you should come with us. We are coming. We can kick out the Ignelio and we will find a place for you. Yeah, we will give you a tent, sleeping bag, just perfect. Ignelio jau sunerimęs, karšta kėdė. Rodžiu, šiandien turas po miestą. Apsižiūrėsim, pažiūrėsim, ką Augustė papasakos istorijos apie miestą. Vėliava labai panaši iš tolo į Lietuvos ir spalvę. Atrodo, nuskalbta Lietuvos vėliava. Jo, nuskalbta Lietuvos vėliava, nes viršui ne geltono, o balta, bet kai plaukiau Dunojumi, nežinojau Bulgarijos vėliavos, tai galvau, kas čia, iš kur ta Lietuvos ir spalvė. Kai greit išsiaiškinau. The university, and this is the liberation statue here. Žiūrė gražiai. Visai kitas kampas. Link ten eiks, tai iš jūs pasimatysim. Visai kitas kampas ir kitaip atrodo. This here is like street of the theater. There is like one over there, this is the theater. Then it's like four or five more over there. It's the culture street. Main pedestrian street. Yeah. Yeah.
Here the this boulevard is the same name as the mountain called Vitusha. Vitusha. Welcome to Palanga. Iš centriuko į rusišką parduotuvę. Rusišką, bet kur lietuviškas produkcijas. Jo, lietuviškas produkcijas yra. Uogienės, saldainiai. Senolio? O. Džiugas. Čiūgas. Duona. Avota. Lietuvaitė. Lietuvaitė. Avota, Lietuvaitė. Šprotai. Sireliai. Magija. Dominova, rugpjūtį bus Lietuvoje. Tikėkimės bus tokių skonių. Promotion. Gal pakviesti atidarymą. Taip. Igneliui įvertins, kaip šefas, kokios kokybės Lietuvoje. Taip. Tai pirmą kartą važiuoju tramvajų. Nieką netegė šiaip. Su komanda jau važiavom į Augustės namus. Da, paleisim po dušiukų ir reiks jau pakuotis daktus. Keliauti toliau. Jo, ačiū. Buvo fainai. Yeah. Jūs kalbėt mus, aprodėt. Fainai, fainai. Laundry, everything. Full service. Full service. Full service. Then we try to make a full service for you in August. Yes, in Kaunas. In Kaunas. We'll be like, we brought some gonna... dirty laundry. No problem. We're stressing down a little bit. Yeah. Oh, yeah. In Kaunas there's also many we'll places like, where you can stress down. Okay, guys. All the best. Stay safe. Updating. Yeah, enjoy your the rest of your trip. Updating. I hope the cars are gonna make it. You too. Yeah. See on Instagram. Yeah. We're gonna. I hope you make it. Follow the events. Thanks for the good times, huh? Ciao, ciao. Malonu, like berniukai. Nice meeting you. See you guys. Yeah. Enjoy. Yeah. Keep in touch. Yes. And okay. See you in August. Yeah. No problem. All right. Ciao guys. Ciao. Pirmą kartą turbūt per visą kelionę lyja. Gal komentarą vairuotojas? Kažkas naujo šitoje kelionėje, bet gerai. Toks gera atgaivėlė, tai maloniai miegos. Gal minusas tas, kad kai šiaip dar karšta ir lyja, tai tu negali būti uždarytais langais. Vis tiek turi važiuoti su atvirais langais, tai iškai lietaus irgi gauna. Nu bet, čia jūgo. Thank you.
Nu štai ėjom, privažiavom prie įėjimo Dievo akių. Tenais kaip ir urvo įėjimas. Renaldas vėmė šiandien, nes jam sustojo skrandis, tai išsivėmė, išvėmė pizzą. Baila pizzą šiaip. Ėjom pasidaryt. Šiaip čia naistris tavi klausim, turbūt, kad jau vakarė, bet žiūri, faina dažolytė. Po lietaus irgi tokia apiški gaivesnė temperatūra. Šiaip mano viena iš idėjų yra tam pačiam Dievo akysė tam urve ir pernakvoti. Čia būtų awesome. Mes iš čia naistris atvažiavom, tai iš tiesų tas urvas po keliu jau prasideda. Nežinau čia kaip pavyks pernakvoti, nes žmonių dar tikrai nemažai. Aišku, tenais mes autobusą pravažiavom, tai šitas visas autobusas pilnas turistų, bet be jo nelabai daug. Čionais yra tų žmonių. Do not disturb the wildlife. Netrikdykite laukinės gamtos. Tai va, mes dabar esam štai va čia. Ir čia va tos akys. Tai taip paeisi, pup, ir atsiverstas visas vaizdas. Įspūdingai labai atrodo. Turbūt daugelis iš jūsų gal net esat matę kažkur. Tai Instagram'e, tai Facebook'e tas nuotraukas. Nežinau, dabar leisis ar palauk Hebros. Renaldui dar savijauta nekokia. Sustoja jam skrandis. Geria ir skyšius ir viską, bet kai sustoja skrandis, nieks jam nesisavino. Dehidratacija, žodžiu, prakaituoja. Toksai vos gyvas, tai nuėjo išsivemti, sako, aš kartą atsigavo, bet dar vis tiek toksai leisgyvi šiandien. O, kai mastelis. Stipriai, stipriai. Gerai atrodo. Kiek rašė daug visokiausių šikšnos sparnių, tai niekam netrukdyt. Spūdingas dydis. Net labai sunku per kamerą perteikti. Va žmonės ir lubos. Žiūrėkit, koksai mastelis. Didžiulis mastelis, nykštukai. Wow, kai gerai atrodo. Na štai, ponai ir ponios. Dievo akis. Eik, tu sakai, gerai atrodo. Viršų laidai. Elektras, va matosi. Super. Mano baterija baigia įsikrauti daug, gal labai netirinėsiu. Bet čia matau ploto palapiniai. Šiaip čianais labai gražios nuotraukos gaunasi naktį, ypatingai kai žvaigždėtas dangus. Tai taip, grinai atrodo. Tokios akys pilno žvaigždžių. Spūdinga vieta, spūdingas urvas. Aš pats anksčiau matęs šitą nuotrauką, niekad neįsivaizdavau, kokiai valstybė tai yra. Ir niekad neįsivaizdavau, kokia visgi yra ta aplinka, nes visi akcentuoja būtent tas akis. Būtent va šitą vaizdą, bet niekas neparodo šito vaizdo, tovo mastelio žmonių. Niekas čianais nieko neparodo. Tai buvo sudėtingai įsivaizduot, kas čianais apskritai yra. Bet va dabar jau suvoki. Super. Nu ir va, čianais, kaip matau, jau urvo pabaiga. Tai toksai lankas gaunasi, vup, vup. Ir va, prieš kažkiek tūkstančių metų, gal milijonų, matomai kažkaip įgriuvo. Ir taip gavosi, nežinau kaip čia susiformavo. Vanduo gal išskalavo. Reikės pasidomėti šito urvo istoriją. Jo, čia nes pabaiga. Šikšnos parniukai. Va, skraidžia savo. Jis
įspūdingai, tikrai verta aplankyti. Ten apačioje tai toks dušnekas. Šilta, šilta. Nu, šiandienas dušnekas irgi neblogas. Gal dar lis, neaišku. Bet turbūt, kad su tavo klausim čianais. Pasistatytum čia mašiną. Čilas. Nu va, komanda susirinkus. Ignelio šiandien special edition. Vištiena, ryžiai. Atletų maistas, sakė Loris. Atletų maistas, super. Daržovė bus biški? Ne, bus jokių brokolį, nebent kokį nuplikysim. Irgi gerai. Jo, žaibų tai yra, yra. Žaibuoja virš dievo akučių. O, opa. Gerai matosi. Na, rytis padės man nusinešti biški bagažo. Buvo susidomėjęs, patiko ryčiui urvas. Padarysim biškių fotkių, kokių video, nes dabar gražiai žaibuoja. Tai tos dievo akys iš apačios taip gan įspūdingai atrodo. Apskritai naktį tas urvas kitaip atrodo. Vietinis sfinksas saugo teritoriją. Ir su ryčių ciklopu dar geriau viskas apsišviečia, tai tas mastelis labiau suvokiamas. Skersvėjukas. Jo, jo. Lema gaila, kad mano objektyvas F4 biški per tamsus. Biški toliau. Majų? Nu jo, primena tas tokias visokias civilizacijas. Jeigu dar žaibuoja lyjas, man čia grinai kažkokių džiūklių, nes atrodo būtų... Mes čia pasistatysim, bus man kaip tik. Va, akys. Eik, tu savo, kai gerai atrodo, dar kai žaibuoja. Mano stovyklavietė šiandien čia. Trikojis paruoštas. Rytis darosi fotkės, va. Gražiai atrodo. Nu viskas, ką. Pavalgėm vakarienę. Grįžau į urvą. Padariau dar keletą fotkyčių. Aišku, tenais dar mano prožikas baigė išsikrauti. Eisim gulti.
palapinė paruošta, viskas čiki. Skelsiu anksčiau, kad kartais kokie turistai manęs neužtiktų. Ir viskas. Manau, rytoj bus visai toks įspūdingas vaizdas atskelčianais. Jo, virš dievo akių. Žaibuotė nustojo, dabar visiškai pasigėdžino, žvaigždutės matos, tai keltą nuo trukyčių padariau. Nu ir viskas. Šikšnors pranei gerai girdisi, galite įsiklausyti. Jo, girdis. Tai va, stiksime rytoj. Ant ryšio šaiką. Čiau.